Abbiamo appena concluso il tempo natalizio, ma in molti luoghi, come in piazza San Pietro. Jūsų darbas nelengvas ir aš už jūs visus meldžiuosi. Kartu esu dėkingas už liudijamą profesionalumą ir pareigingumą, pasakė popiežius Pranciškus pirmadienį Vatikano prieigose saugumą užtikrinančio Italijos policijos padalinio vadovams ir darbuotojams. Popiežius Pranciškus kalbėjo apie gailestingumo jubiliejaus ir kalėdų laikotarpio prasme. Budrus atidumas užtikrinant viešąją tvarką te paskatina pasirūpinti ir vidinę ramybę. Prakartėlės kūdikis yra tikrasis širdžių guodėjas, tikroji šviesa, apšviečianti mūsų gyvenimą pro nuodėmės tamsą. Jame kontempliavome Dievo Tėvo gailestingą į veidą. Išklausėme atnaujintą kvietimą atsiversti meilei ir atleidimui. Ši mūsų dvasinė patirtis te lydi mus per šventuosius metus. Gailestingumo jubiliejus te būna stiprus dvasinio atsinaujinimo, susitaikymo su Dievu ir su broliais laikotarpis. Visiems mums reikia gailestingumo. Visiems. Visi turime nesklandumų su broliais, šeima, draugais. Dabar susitaikymo ir taikos metas. E questo è il tempo della riconciliazione per fare pace.